Sveiki atvykę į žaidimą. Žinau, kad meluoji, kur yra turbūt geriausia visose trijose Baltijos šalyse, o galbūt net Baltijos šalyse ir Lenkijoje. Šioje laidoje mes bandome atskirti, kas yra tiesa, kas yra melas. O šiandien mūsų žaidimą žaidžia pirmoji komanda, kurie yra Antanas Kislekas, Mandas Patrakas ir Viktoras Baliko. Plojimai jiems! Ir antrojoje komandoje mes turime tokius komedijos gigantus kaip Safas, Mantas Bartuševičius ir Airidas Jankus. Gerai, greit priminsiu taisyklės, ką mes šiandien čia darom. Tai kiekvienas iš šių nuostabių vyrų turi po dvi korteles priešais save. Tuose kortelėse gali būti parašytas arba tiesa, arba melas. Kitos komandos užduotis yra išsiaiškinti, ar toje kortelėje yra parašyta tiesa ar melas. Žodžiu. Toks tas žaidimas, paprastas, ne pirmą kartą žiūrėt, bravo. Žaidžiam, kurva. Davai. Jėga, tą patį, tauška. Gerai, minus vienas aškas iš kart keliauja. Wow! Čia jis kalbėjo, ne aš. Na, dar viena? Gerai, šį sezoną turim tokį lengvą žaidimuką, kur kiekviena komanda sugalvoja priešininkų komandai po pavadinimą. Pradėkim nuo Manto komandos. Mes galvojam, kad jų komandos pavadinimas galėtų būti Schumacheris ir kiti daržovės. Ties geras. Atgauna tašką. Pizda. Maladies. Gerai, nu kaip kombekinsit? Aš gerai. Airidai nepyk, bet tu man labai panašus į jauną Kazimirą Juraitį. Vienas laimas. Okay. Tada Safas yra pasakęs, kad nekinčia Landsbergą ir dievina Paksą. Ir man atrodo, kad Bartuševičius tikrai turi raketinį pečių pas save namie, taip atrodo. Tai Juraitis ir draugai. Tai kad pilve turi raketinį pečių. Aš džiaugiuos, kad mes buvom teisūs dėl savo pavadinimo. Ja. Gerai, galim pradėti žaidimą, nieko nebelaukim. Ir pradėkim nuo Manto. Mantai, palaimais pačiūkime Manto, Turiu balkonų baimę. Tu bijai, kad jie ateis pas tave, ar tai bijai lipti balkonų? Kad ateis pas mane čia geriausiai, ką jie gali padaryti. Tu nežinai, ką jie blogiausia gali padaryti. Kas nutiko, kad tu turi tokią baimę? Tu turi įvykį balkonę? Jo, repavau. Ne, aš turiu baimę, kad balkonas nukris visą laiką, kai aš jį įeisiu. Bet aš turiu baimę specifiniam balkonam. Mm. Tai yra tie, kurie neturi kolonų po savim. A jeigu ne Graikijoje, ne balkonai. Jo. Mano kelinto aukšto baisų pasidaro. Nuo daugiau kas pirmas. Nu, kur jau lūšta kojas maždaug. Jo, ta prasme, aš dabar gyvenu antram aukšte ir mes turim balkoną ir aš bijau įeiti. Mes jį labai gražiai apsistatėm. Ar dėl to, kad atėm? Tuom, pasidarėm tom Ikejas tokiais, kur medinukais. Pak, tokie. Jie taip daro. Kas nežinot, nežinosit, bet kas žinot, labai realeitina dabar. Medinukai tokie. A tai gerai, tu nesi tam balkone buvęs, ar ne? Aš esu buvęs, aš įeinu, bet man yra baisu įeiti. Žinai, aš esu važiavęs su lenktynininku mašinai, bet... Ar tu sakai šitą Jevai, kad nereiktų tvarkytis dėl to? Jeva žino, kad aš turiu balkonų baimę. Nežinau, ar jūs žinojot. Aš turiu tvarkymasi baimę, pavyzdžiui, namuose. Man pizda, negaliu tvarkytis. Aš pamenu, kai karštį filmavom, tu buvai pas mus 9 aukšte Kalvarijose balkone, tai tu žiauriai laisvai jauteisi. Melagis koks! Gerai. Eik tu savo. Bet pala, jūsų ar nėra, kad pas jis yra kolonų? Seni, bet tas, aš esu buvęs tam balkone, ten baisu. Ten baisu, ne viskas kliba. Seni, ten balandžiai nesėda, nes bijo. Ir karočiui, mes suėjom visi balkoną ir aš pamenu, ir tu sakai, o jums baisu, kai darau taip, ir pradėjai šokinėti balkonę. Aš to tai nedariau, bet aš gal nieko jums nesakiau, bet aš bijojau. Aš tikrai... Gal tu personažė buvai, nes buvo filmuojama, tai... Jo, aš turbūt personažė. Aš galiu padėti bandyti šitos melus pratęsti. Jo, aš buvau personažė, taip. Kokiam personažė buvai? Žmogaus nebijančio balkonų. Negalau, Tomas ir Džeris kažkas. Ne, aš bijau. Aš bijau balkonų ir aš netgi turiu dar vieną keistą baimę. Palikite kartelį. Gerai, pasakysiu dabar tada. Okay, kaip, aš bijau varų. Ne tavo įlėdam.
Irgi bijau varų. Aš tai atsimenu, kai mes filmavom karštį ir tu man buvai pasakęs, kaip mane užpiso žmonės, kurie bijo balkonų. Tu sakai, kad net norėtum, kad jos išvežtų į Sibirą traukiniais. Ar negali tai būti? Ne, šitas gali būti. Okay. Bet aš tikrai bijau balkonų. Bet šita mano baimė nėra įgimta. Šita mano baimė yra įgyta per laiką. Kaip tu ją įsigijai? Kur? Nežinau, aš su laiku tiesiog pradėjau, bijot pradėjau eiti į balkonus. Prieš kiek čia laiko, nes labai drąsų buvai. Čia yra, va šiaip po šalčio maždaug. Tai kai visi būtų eina rūkyti į balkoną, tiesiog žemyn leidęs. Jo, aš už tai, kad parūkyti eiti į lauką ant tvirtos žemės. Aš už tai, kad turėt kažką, žinai... Nes šaliai gatvi kolonos laiko dėl to. Jo, tai... Gerai. Ką mastom? Nu, čia yra melas, čia yra melas, čia yra visas melas, tu labai drąsus buvai, aš bijau balkono, aš bijau labai aukščio. Aš kaip sigyvenau tame Kalvarijoje 9 aukšte, aš sapnuodavau košmarus, kaip iš lovas išsiredinu ir krentu iš balkono ir užsimušu. Labai tau labai toli ridentis, aš žinau, kad tavo kambarys, tau reikia su posūkiais ridentis. Čia vėlgi net ne aukščio baimė, čia pat aš nebijau aukščio, aš bijau krist iš aukščio. Tai čia visi prieš. Aš nebijau greičio, aš bijau staigaus sustojimo. Kad kūnas skirtingose dalyse sustos. Skamba kaip labai didelis melas. Mažas melas, nėra labai didelis, nėra siubingas melas. Tai pažiūrėk, kas meluoja. Priklauso nuo balkono. Koks tau baisiausias balkonas? Kai, žinot, kai rūkai žolė ir lieka tas toksai. Okay. Mantai. Melas. Jūs su komanda manote, kad tai melas, ar ne? Turėtų būti melas. Visi bendrai. Mantai Bartuševičiau, ar tu iš tiesų turi balkono baimę? Tai yra tiesa. Tai yra tiesa! Wow! Bet tu pasakai visiems istoriją, kaip tu rūkiai balkone ir persisveris kalbėjai su Bankunsku. Bet aš bijojau. Ne, man tai. Ne, aš bijau, aš iš tikrųjų. Ir aš dar turiu kitą dalyką. Aš bijau netgi dabar, tarkim, kai mum įrengė vonę ir kai pastatė vonę ir aš pirmą kartą prisileidau... Ne balkone, čia vyko vonios kambarį, kas yra logiška. Ir pirmą kartą prisileidau vonę ir aš įlipau ir galvoju, o jeigu įlūš tiesiog, aš įlūšiu, nes ten tiek daug vandens jau pripilta ir tiesiog įlūšiu blogiausiai įmanomoj formoj, tai yra... Savo formai. Aš nežinau, ar aš galiu priimti tą atsakymą, nes tu sakai, kad tu buvai persisviręs, ne? Per balkoną. Jo. Bet aš bijau. Mes turim pirmą ginčį į Zanatašką. Ir tu turi baimę balkonams, nors tu buvai tenais persisviręs, ar ne? Bet aš nebuvau persisviręs. Aš turiu baimę mašinom. Ne, bet aš bijau skristi lėktuvais, bet vis tiek skridau tai. Persisviręs buvo Benkunskas per langą, aš tiesiog buvau balkonams. Ką? Kodėl jis, ką? Gal čia gaudai jau. Gerai, tebūnė. Taškas man komandai. Pats Šumacheris dabar. Jo eilė bus. Per dėdės rudenėlio šventę pardavinėjau iš morgų išdroštus bybius mokyklos mugėje. Čia viskas jau? Nieką nežinai, kad aš tai susikos. Gerai. Man šitas atrodo kaip melas, dabar pasakysiu dėl ko, nes jisai po dėdės tarpo padarė. Atrodo, kad jisai laukė dėdės vardo skaitydamas per dėdės rudenėlio šventę. Taip teisme liepia vadinti jį. Gerai, nėra rudenėlis. Jūsų klausimas, susiklauskite manęs. Jo, tai ką klausimas? Jo. Kad kaip jisai kažką yra pradavinėjęs, jis yra pasakojęs, bet aš nežinau, ar tai buvo bybėjai. Aš esu daręs pavėluotų blynų šventę. Jo, dar tas straipsnis yra prašytas, beje. Aš pardavinėjau blynus, o vėl... Yra straipsnis, jo. Kaip Vidmantas Patalakas veda blynų šventę? Pavėluotų blynų šventę veda? Pavėluoti blynų šventė skamba kaip tiesiog vaikai per vėlai gimė šiek tiek. Jo. Tai aš jau turėjau vieną kreizį šventę. Ar tik pats nebuvai pavėluotas blyn? Ai, šito juokėtės rimtai? Aš tiesiog atėmiau už tai. Gerai, padėkim šitą perspektyvą. Tai tu mokyklai drižiniai bybius iš morkų ir tau visos mokytas leido tai daryti, ar ne? Bet esi, pavyzdžiui, dalykas, kodėl? Ar tau ar juokinga, ar malonu buvo? Žinai, va čia... Man buvo juokinga, tenais, nu, pavyzdžiui, aš drižinėjau iš morkų jo tos pimpalus, taip, bet ten nebuvo tiesiog pimpalas neįdomu. Aš padariau tokias skilutės konkrečias ir jeigu tu įsidėdavai burną tą pimpalą, gaudavos kaip fleitą, tu galėdavai groti. Ir čia buvo mano meninė išraiška ir toksai ha-ha. Tai va. Bet reikia... Vadinasi fleitą. Skamba kaip...
Dėkui. Ir tiesiog jis lekas apsirengė, dabar skrybelė apsideda ir išeina. Ačiū labai. Gerai. A tu iš tikrųjų darai... Skamba kaip overexplaininimas, biškis, su tom skilutėm. Jo, o tu iš tikrųjų buvo gruojantis pimpalai? Jie biški švilpė, jo, galite pagalbėti. Jo, bet tu visiems prisateik į fleitą, ne? Nu, kad čia fleita, kad aprūdom, tu dėl... Turėjo funkciją, čia kas... Bet čia nesąmonė, tu negali, nes ten reikia liežuvėlę, nebent tu naudoji savo liežuvėlę. Galit pagūglinti, tikrai iš morkos galite pasidaryti fleitą. Gerai, bet kur tada buvo, kuo skyrėsi nuo fleitos, kas pavertė bybių tą fleitą? Ką tu, ar galvutę tiesiog padarėjai? Galvutė buvo... Nu, tai ir gysla vieną dar apskutrėjai? Jo, už apvalintą, nu, tą zalupytę ar kaip, nežinau... Zalupytę? Koks zalupa yra tas... Vaikam laidą darėjai? Kokio dydžio morkos buvo? Aš dar nežinau šiaip zalupytę. Mėta meškinėje čia. O zalupa galva yra tas kur ar kotas, iš tikrųjų nežinau. Aš naud, man, tas raudonas galas čia. Raudonas galas. Ta burbuolė. Tai ne, dabar kai pasakėjai... Kas yra zalupa? O tu perdažiai? Zalupa yra ta odelė visa. Odelė, tai oda. Ne. Aš nežinau, bonus raudo, kas yra zalupa. Zalupa yra zalupa. Visiems eik patracai yra, mes nežinom, kas zalupa yra. Mes gyvenam tiek metų nežinodami, bet naudodami bet šitą žodį. Bet tu tikrai atsisakęs, brat, paimu už zalupo. Jo. Okay. Aš maišau, sorry. Ei, mergytė, nori zalupas, ma, parma. Na, bet jo, aš ten dariau, bandžiau daryti tas pimples, ką žinau, kaip ten gavas, bet... O už kiek parduodavai? Už ačiū. Ačiū. O... Jeigu nusijokdavo, viskas duoda. O buvo kiaušai ar ne? O kaip ten... be kiaušų daryti? Tai tiesiog morkai. Tiesiog kotas. Tiesiog zalupa. Tiesiog, jo. Viena didelė zalupa. Nu, čia fleita. Tai tu be kiaušinio darydavai? Be kiaušinio, jo. Okay. Nu kaip tu padarysi iš morkos? Nu, nepadarysi. Gali, jeigu didelė morka. Su smeigtukais gali. Nu, bet jau nepadarysi fleitą. Jeigu tu darysi su kiaušiais, nebebus fleitos. Ne, čia papildomas natos. Nu, ta fleita, kai atsirado, kaip dalykas atrodo. Ne, man atrodo, ties kiaušiais prigavom. O tu padarytum su kiaušiais? Pagavot už kiaušų. Aš daryčiau su kiaušiais. Nes visi įsivaizduok, kiek turi... Bet nėra būtina kiaušų, kad būtų bybis. Šiaip jau. Nu, Viktorai, tu pasakyk. Nu gerai, tai, pažiūrėjau, neįsigalė psichologiją, pažiūrėjau. Aš nesuprantu, kaip jūs nepaklausė tokį dalyką, kaip... Nu gerai, tai ką žmonės sakė aplinkui, kad... Jis pristatė mokytam kaip fleitą, o jis tik pats vidu žinojo, kad... Ne, tai jos, dievaži mokytas yra mažusios zalupa. Bet zalupa su skilėm, nu fleita. Bet ar mokytas žino, kas yra zalupa? Su skilėm yra fleita, ką, publika? Jo, nu gerai. Bet supratai, kad patarakas jau buvo šuliai patarakas, jį mokytai žinojo jau tiesiog ir... O tai nėra... Mokytoje, jinai man leizo daryti dalykus, nu, jinai okay. Prie kauną būdavo... Tiek pradžių buvo prie patrako dalykų, kad ai, jis vėl su bebeis, leiskit jiems... Bet čia pripažink, čia išradinga padaryti fleitą. Taip, taip. Nu, tai va. Ir bybi to pačiu metu. Nu. Tai tikrai išradinga. Wow. Man tai neskamba kaip tiesa. Man tai toks labiau arba tiesa, arba melo, žinau. O gali būti tik dalis... Po kad fleito melas, bet kad pardavinė bibius morkos formos. Ne, negali. Negali būti. Negali būti, kad fleitas. Visgi paaiškės, kad pret fleitas darė. Nu, kažkas bijo balkono persisveręs buvo, tai. Man, aš nenoriu suspausti, bet arba daugiau klausimų. Tai, paskaitik dar kartelį. Jie vėl prigaudinė tave. Per dėdės rudenėlio šventę pardavinėjau iš morkų išdroštus bibius. Gerai, mokyklos, pardavinėjai už ačiū. Jo. Aha, va čia, va čia mes tave ir prigavom. Viskas. Nu. Gerai, apsitariam, aš manau, kad gerai. Visą galima. O ką, kaip žmonės reagavo, ką sakė? Gavo, o kokia graži, kaip... Bet kaip jokingia, tu įsivaizduok, kažkas daro į banas klumpes. O tu turėjai savo stendą kažkokį tais? Jo. Mokyklinis stalo. Papūskį fleitą vadinus. O ką sakė darbų mokytis? Maldės, nakoj. Mes manom, kad tai yra šlikštus ir nepadorus melas. Tikrai, 100%. Ne, ne 100. 7. Ne, daugiausiai 7, gal aš sakyčiau, 73 kažkas to. 73%. Man reikia 100%, tai yra melas. Man tai patrakyti, ar tai yra tiesa, ar melas. Yra melas. Yra melas. Man tai yra labai tai žmonės. Tu kažką pardavinėjai, buvai pasakas kažkada, kad pardavinėjai. Tiesiog morkas pardavinėjai, tiesiog morkas. Aš esu išdražinėjęs medį pimpalų formą. Iš ko dražinėjai medį? Čia tiesiog padėjo, kad taip gavosi, bet jo. Bet taip, iš tikrųjų gali iš morkas padaryti fleitą ir panašiai, čia tikras dalykas. Ne, tai taip. Yeah.
Ir apipjausti galvutę ir tada... Nu, jau viskas užtenka. Apie tą galvutę spjaustimą jau jo. Važiuojam toliau, dabar yra mūsų Safuelio eilė. Safui, paplojam Safui, blevočiai! Vilius Tarasovas yra pasakęs, jog prastai dainuoju. Blet, Vilius Tarasovas daug ką yra pasakęs. Jisai komentuoja Facebook'e daug, ne? Va čia problema, kad jis daug ką yra pasakęs. Ne, šitą nežinu. Gerai. Jisai pasakė, tu prastai dainuoji. Ir padarė tą. Jeigu Vilius Tarasovas tau tai pasakė, tu turėjai įžeist ir jo nekest. Tai dabar kažką blogo jam pasakyk. Tu antivakseris duchas? Wow. Ne, kažkas ne. Okay. Gerai, čia visai asmeniška tada, jeigu jau taip, jeigu jau tokiai žodžiai. Ne, nu, čia jau net nesvarba, ties ar menas, aš Tarasovo vietai neatleišiu už tokius dalykus, tikrai. Problema, kad tu prastai dainuoji, tai... Nu... Vėlgi, nu čia jau labiau gal nuomonės dalykas, čia jau dėl to dainavimo. Po kur pakomentavo, po kažkurio video tavo? Jis tau parašė? Atitinkamoj aplikacijoje buvo pakomentuota. Šiaip pas mus po podcastu irgi rašo Vilius Tarasovas, bet ten nelabai tikra anketa, man atrodo, yra. Pas mus Vilius Pidarasovas komentuoja, nu, čia tas pats. Matai, mes esam labai geri draugai ir kai mes kartu dainuojam, aš nu, truputį nedrįstu tau pasakyti, aš jam pervedžiau 15 eurų, kad jis tau parašė. Asilus. Nu, žodžiu, jo, tiesa. Tai buvo, čia tiesa, čia yra grįniausia tiesa, tai buvo. Ne, bet kur jis tau parašė ir pakomentavo? Jisai man parašė į DM'ą. Wow. Asmeniškai. Ok, jis turi socialinius tinklus, turi tarjausiai? Bet tai kodėl jis tokią vendetą užsitraukė jo. Kas čia? Ant savo pavaryčiau tokią vendetą. Tu nesėti Violetą nieko pasakęs. Jis užstumė ant mano dainavimą, nes aš dainavau jo dainą. Kokią? Palauk dabar. Jūra iki kelių. Kas yra? Mes čia. Be planų čia? Ne. Mums jūra iki kelių. Suprantu visiškai. Ble, jis teisau, čia suprantu. Jo, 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 jo. Sakiau dainą, mes manom. Ne, čia sakėjai tikrai, nes buvo. Gerai, mes manom, kad Tarasovas nemelavo. Jo. Tarasovas netikam. Net jeigu čia yra melas, jis turėjo parašyti tau, kad... Mums jūra iki... Ne, ne, nepadėt. Nu, ble. O, ne, ne, dainuok sąfai, dar mus displeiminčia. Viktorai, padaryk tu šitą. Mums jūra. Nu, gerai, klauskite. Okay. Jo, da. Tu jam atrašiai kažką? Ne. Pasininai ar tiesiog palikai ant request? Pasininau, šiaip nusišyčiau tikrai, nes aš dainavau jo dainą ir galvoju, kaip tik priims, kad nu, faina, kad dainuoju dainą, jau užmiršta, nes niekam nebeįdomus aš esu. Bet gavos taip, kad sako, nu, bent jau tokią paprastą dainą galėtum išmokti dainuoti. Jis nesuprato, kad ten humoras buvo, turbūt, taip. O tu jam irgi parašė, aš čia pavadinimą sakiau. Pavadimą priedainį visą. Ja. Ir aš įsivaizduoju, kaip jis per koncertus tiesiog, kas dainuoja jo dainas ir taip, o kaip chujovai dainuojat, visi tylėkit. Bet tu jam pats pirmas nerašė nieko. Ne. Nes Safas atvaro, kaip žmogus, jeigu dainuotą Tarasovo dainą, jis paklausto, ar galima. Na, taip kad narpliokit dabar. Ar yra už ko susikabinti komanda? Aš tai žinau, kad Tarasovas nėra labai maladės, tai aš manau, kad jisai galėjo tai padaryti. Jisai O kokią nuomonę apie Vilių Tarasovą? Praplėsim šitą. Žmona Šeškė. Ne. Ne, Violeta. Čia melas yra, čia melas. Violeta. Melas yra, nu. Taip, melas. savo praimė Violeta bent 8. Nu gerai, dabar... Ui tavo, 8. Aš taip prastai atrodo, kai 7 bakūrais susėdė ir aptarinėjo panas Tarasovinas. Dabar jau biškyti kaip puntas. Jie mūsų patiesas. Šiaip jo, yra tas. Dabar kaip pasakėjim. Ble, aš tiesiog netgi, kad jis galėjo parašyti. Aš manau, kad Vilius Tarasovas nežino, kas yra Safas. Aš labai abejoju, kad jis žino. Čia įmanoma. Skaudu. Nes aš manau, kad pasirūsiškas YouTube'as yra, o tu rūsiškai nekuri, kiek aš žinau. Aš sueinu su kokie angelai, su angelai su liesium, aš tokia, o, gal čia Bavarija tiesiog. Ką? Bavarija čia. Bavarija, jo. Gerai, mano komanda, ką manom? Ble. Aš nespėjau, atspėjau iš tikrųjų smelagis, bet jūs dabar spėkit. Aš tikrai spėčiau, kad esi melagis. Tu manai, kad čia tiesa? Aš manau, kad tiesa. Ble, aš tik netgi, kad Tarasovas rašytų kažkam. Aš nu, kad įsikeltų story, kad Safas duchas, bet jis nerašytų. Ne, manau, kad parašė.
Man tai nu, bet nežinau, kaip jūs galvojate. Jisai, nu, jis tikrai pakankamai crazy yra. Aš mačiau, kaip jis Facebook, crazy? Man, crazy. Taip. Jis toks, wow, toks jis. Yeah. Tu galvoji, kad žmonės psichuškiai visi vaikšto ir taip daro. Jisai taip violetą žadina. Nu, aš sakau, kad melas, Viktorijos sako tiesa, dabar tu pasirinkami. Aš tiesiog labiau. Žinau, kaip Safas dainuoja. Nu, jau pasakėjai vieną kartą, visiems aišku. Tu nuostabiai dainuoji. Nu, ačiū. Laikiu. Man taip pat reikia, man reikia atsakymą. Nu, aš patikėsiu Viktoro, nes artimas draugas yra, jisai žinotų turbūt geriau. Taigi, tiesa. Man tas patragas mano, kad tai yra tiesa. Norinai, Zmiauskai, pasakyk, tiesa ar melas čia? Tu dar gali bandyti spėti. Gerai, tai buvo tiesa. Tai yra tiesa. Oi. Per kurį tau parašė? Aš jį užtaginau ant storio ir jisai sureagavo į tagą. Instagram'e? Per Instagram'ą, jo. Ir ką jis tau parašė? Man tai ir parašė, kad tiesiog bent jau tokią paprastą galėtum dainą išmok dinuot, bet bent jau kad žinai, tai respektas. Aik, tu man. Gerai. Ne, tiesa. Kartelė. Gerai. Esu priešęs tėvų, kad pakeistų mano vardą. Šit taip gali būti tiesa. Jo, iš kart suprantama. Ei, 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 come on, guys. Ne, tai aš žinojau, kad jį Antanas pakeistų. Ai. Nes pas mane pasiekė. Jo, tai aš apie tai ir šnekėjau. Jo, jo, jo. Tu norėjai prašyti, kad iš į Antanas pakeistų? Jo, jo, jo. Nes pas mane pasiekė tai parašyta. Iš pasirinkimų. Jo, jo. Galėjai, ble, tu galėjai, čia dabar Deividas galėjo sėti. Bet ne, aš nesu Deividas. O Deividas yra geriausias vardas. Sorry visų Deividas, prašau labai, bet. Pažiūrėk į mane, ar aš esu Deividas tau. Ne, žinai, čia kai nusirašyk viską, bet tik padaryk biškį klaidų. Na, va, va. Tai vat man Deividas toks vardas. Tikrai neblogas pasirinkti. Nes aš nenorėjau kito, aš tiesiog kieme, kai būdavo vaikai, jis įgydavo, koks vardas tavo, ir sakydavo Antanas, jie sakė, mes gydom, kad rusiškai kalbi, tai pasie koks. Aš tėdavau pasakyti, aš tiesiog norėjau, kad su lietuvintu. O nesakydavo, kad prancūziškai kalbi, nes neištari R-jas. Kokioj tu komandai kuria? Bet tu kalbi be akcento. Melagi kuruoja. Tai dabar aš kalbu be akcentų. O gal tu galvoji, kad taip skolos nusirašo? Kad... Jo, nes aš dachuja skolų 10 metų turėjau. Antstolį išsiprašinėjo. Atsiprašau, gal gali dabar neįsijungti Viktor Balikov? Kiek toli nuėjo šitas prašymas? Netoli. Ką tėvai sakė? Iki pliukos pirmos. Nieko sakė, tėvai, nu, kadangi tėvai ir jūs sakalbė, tai nu, kokį darim toks geras, kodėl blogas. Aš sakydau, kodėl blogas, sako, ai nekirbdėmės. Bet tai, tai aš sėkmingai nekirpiu dėmesio iki dabar, kai Antonas mane pristato. Tu dėl Antono patirda kažkokiu patyčiu, ar tiesiog tau nepatyčiu? Senis, jūs dok, tu esi kieme, visi ja. Lietuvių aplinkui. Ja. Yra Gediminas, Mindaugas, Gintarė, Laura ir Anton. Ble, nebūna tokio. Kaip tau atrodo? Bet tu augai, jis sakys, rusakalbė aplinkoj, taigi. Ne, jie augo per gatvę, su keis mes nebūdome įsivyrėsti. Bet su kuo kunigaišiais gyvenai, nes nebūna tokio lietuviško vartame. Bet mokyklai, tai ne, nes kieme, tai visi lietuviai. Bet o tu neskai, kad draugavai su Aliošenka? Ne. What the fuck? Bandžiau prigauti. O kokie yra tavo seserų ir bolių vardai? Su lietuviai interne? Ne. Kokie rimtai vardai yra? Ble, dabar aš vaikus. Jo, nelabai gražus, jie, kad nebūtų. Jo, jo. Tai nesakom pavardės. Dabar aš pasakyju, jie nesusitėjo reklamuočių tų produktų. Tai. Okay. Ai, dėl to būtent. Jo, jo, jie turi savo dealų. O ir, ir ne vieno nedavė, kad būtų lietuviškas pilnai vardas. Ne, nu yra tokie, kur, taip, pavyzdžiui, Natalija yra vardas sesės. Tai... Ble, koks gražiai apžaista. Jo, jo, ir jisai, taip, veikia ir ten, ir ten. Bet yra, nu, pavyzdžiui, okay, yra Viktoras, kur irgi tinka, bet yra rusiškų labai. Aliošo, brolis mano. Ja, ne? Šia tai žiauri random vardas, kokį čia pasirinkai. Sako, norėjau šį pagausiu Aliošanką. Ne, nėra ja, tokių žmonių Aliošanką. Kad nebesistengėte, vaikai, nebe brainstormino. Koks, kokie, ką jūs atmetėte? A, bedam, bedam pirštą, tiesiog. Pagal, abecelėje Anton Aliošanką. Jo. Tai tiesiog norėjau, kad lietuviškas būtų ir tiek. Pergyvenai labai, kad tipo nesutiko? Ne pergyvenai, o nerimavai. Bet jo, nu tai žinai... Čia bando lietuviai būti labai gyvenai. kai esi vaikas, žinai, kad kitą dieną turėsi vėl eit būti Antonu, tai aš kad nezaibys. Bet žinai, kadangi tipo, kai tau kitą 10 metų, tu nelabai žinai, kaip tai veikia, tu jau žinai, kad galima, aš nežinau kaip. Tai sakai, ne pas tėvus, kodėl mano toks vaidas, aš nuo kito. Niekas to, blėt, neduos kito. Tėjus, kai dirba iki 6, nevažiuosiu į pasų poskį ir vardą keis. Bet šiaip geras pointas,
ar tu žinojai, kad gali vardą pasikeisti tokiu metu jau? Aš taip, jo, nežinau, jo, gali. Nu tai kieme visi žino, tipo, būdavo, kai tu sėdi, o kokį vardą išsirinktume, tam tans išsirinkti. Blek, kažkaip labai liūdnai dabar skamba, žiauriai. Aš įsivaizduoju, kai jie žaisdavo šansą. Ir pagauna kamuolį. Koks tavo vardas nori, kad būtų? Antanas. Labai norėčiau Antanas. Man nereikia namo, rūmų, nereikia. Aš galėsiu ant kitų nesirinkti. Pagaut bet kur, kad varysim atostogaut. Bet duokit Antaną. Lema šiaip skamba kaip labai tiesa. Labai tiesa skamba jo, nes labai greitai, atsak, greitai negalvodamas. O kada tu pradėjai jausis jau Antanu, nebe Antonu? Kai pradėjau melos žmonėmtis. O čia kelių metų tu ėjai pastėjus? Na, apie 10, kažkas tokio. Nes, kaip matėt, Facebook'e nėra Anton parašyta. Antony, o tai kodėl tu nenorėjai keistis į Antony, pavyzdžiui? Ne, supranti, su Facebook'u iš visie, kai taip, aš susikūrė Facebook'ą, mano galvoj, čia yra užsienis ir čia sen, taip, čia, kaip užsienietiška, aš Antanas būsiu Anton, Antonis, ne. International. Jo, yra kita anketa, kur aš Antony nesuklaida parašiau. Be aš, tiesiog, Antony. Nežinai, gyveni ir mokais, pakankamai laiko meluoji, tai tampi Antanu tada. Bet šiaip tiesa. Aš tai šiaip, aš prisipažinsiu, kai aš pirmą kartą, kai mes jau Facebook'e susitikom kažkur, aš negalvojau nei kad Antony, nei kad Kislek yra tikri dalykai. Tai čia visi taip pat. Ir jo profilio fotkė buvo žiūrkės fotkėrės, kur dėta tai... Jo. Ne, gerai, tiesa. Aš prieim atsakymą, tiesa. Anton. Tai melas! Koks Beveik viskas, ką sakiau, jie tiesa išskirš šitą faktą. Aš šiaip pagalvojau, kai dau tavo vardą kortelę, kad jo, šiaip gali būt, kad... Viskas tiesa, bet aš nejau pas tėvus. Aš tiesiog galvojau pasikeis ir aš nebūčiau keitęs į kažkai kitą, bet nebuvo su tėvais tokio pokalbio niekad. Aš bijojau atsakyti. Super, papuojam lemą Antanui. Antanui Kislekui. Išmokau meluot per šią tolą. Ja, šiaip gerai. Airidas Jengus, du ir Jengus. Savo psichologijas renkuosi pagal jų krūtinių dydžius. Tiesa, čia tiesa. Mes galim net neklausti nieko. Jei, koks dydis mėgstamiausias? Aš šiaip jau tikrai nežinau dydžių. Žinau, kad didelis jau yra, bet... Žilvino Kerbelio programą. Aš prašysiu, čia gali dar kartą perskaityti. Airidas galvoja, kad D yra didelis tik dėl to, kad iš D prasideda. Savo psichologas renkuosi pagal jų krūtinių dydžius. Jis galvoja, kodėl ant C raidė ne P, nes dideli papai. O kiek tu turi psichologių? Tai dabar nulį, bet šiaip turėjau nemažai per. Ant šitos jai neprigausit ant dachuepasi. Ir mažą telefonų knygą gali turėti. Gerai, yra žinomas faktas, Airidas mėgsta milfas. Moteris prestant gauna didesnę krūtinę, psichologijas dažniausiai būna vyresnės. Yra biškito fakto tokia. Tai realiai sėdų pasidomėti ar psichologiją. Ar tu pasidomė, ar psichologija turi vaikų? Pagal pavardę dažnai gali nuspėti. Domis reiškia. Jeigu, pavyzdžiui, pavardė Kislek. Tai turės aštuonis tada. Skambino, ką tik sakė, žiauriai jokiai. Aš tiesiog ką tik pats. Viskas svarkai čia, įmanoma. Airid, gerai, man dar klausimas kyla. Tu pagal nuotraukas, su nuotraukas susidėdavai visas, kažkaip į Wordą, į Paintą. Ir... Kaip tu jų ieškai? Ja. Yra Facebook'e grupės kelios, seniau čia tai būdavo, yra, pavyzdžiui, poliklinikose nuėjus, yra jų nuotraukos kai kur būna jėtos, kai kur nebūna, pavyzdžiui, Antakalnio poliklinikai būna. Aš taip dėl tavo gerovės noriu, kad čia būtų melas, nes kitą kartą, kai tu ateisi pas psichologiją, jinai žinos, dėl ko tu atvaisėsi. Aš dabar einu pas vyrus, beje. Kaip ten būdavo parašyta, šita psichologija nori tavo kotų ir yra 3 kilometrų. Ne visos matosi. Psichologija jo nekenčia. Jo, tai ten būdavo, tarkim, parašyta, ten koks nors profesorius, aš nesirinkdavau jo, aš gerimdavau. Jo, visi žinom, profesorius maži papais. O kaip tu pamatydavai? Nėra, kad jas ten su žiauriais klevažais save rodo, imkit mane, jas pasimėjus. Čia per klevažą. Klemažai, jūs visi sureagavot į šitą žodį. Klemažai. Klevažą, šiokius tomis namus užsisako. Čia mes klevažą statysim. Prašau, nėra, kad jos labai eksponuoja savo dekoltę. Nėra, kad jos labai rodo savo dekoltę. Iškirpte. Fucking iškirpte. Jovana iškirpte. Kas daros? Tave turėjo iškirpte padaryti. Kiek dar prancūziškų žodžių turės nuskambėti?
Koks klausimas buvo? Kaip tu nužiūrėdavai, kad pas jas yra tas klevasas? Per nuotraukas. Bandydavau per Facebooką ieškoti, palik vardą pavardę. A, tai stalkina jas. Bet dažniausiai jas būna užsihaidinusios, tai nieko ten nerodo, tai tekdavo kartais nueiti pirmą susitikimą. Ir tada spręsdavau. Bet tu pamatydavai, kad didelį papą ir klausdavai didelį papą? Ne, nu, tu matai jis okay. Ne, aš tik pasitikinau, žinai. O šiaip, kai kurios geresnės gali būti visiškai su manim atviras. Tavo dideli papai. Ne, turiu omeny dėl problemų. Gali tu būti su manim atviras. O kaip patirtis parodė, geresnė psichologija su dideliais ar mažais? O va čia geras klausimas. Geras klausimas dabar irgi pagalvoju. Čia reikia užsirašyti šitą. Ne šitas man rūpėdavo, bet jaučiu geresnės su mažais, nes tada eidavau dėl psichoterapijos. Mhm. Okei. Okay. Nu, aš žinau, kad Airidas mėgsta milkerius, žinai. Būba, jam patinka būba. Variau, į anglosaksiškus žodžius perėjai. Iki kelių metų tave žindė. Aš net nežinau, ar mane žindė, bet... Žindė. Trijų, dviejų, nežinau, kiek žino vaiką. Ko tu manęs klausi? Aš nežindžiau vaiką. Atsvėlą, kad galėt... Ar žindžiau? Nežinau, gal čia mano kita tiesa. Blem, bet čia taip gali būti tiesa, eina, na. Nu, čia... Aš, nu jo, kaip ir Antanas, nenoriu, kad čia būtų tiesa. Ir nenoriu apie savo draugę taip galvoti, irgi, žinai. Faktas, kad vis dar kalbi, kad sergi depresija, tai gali būti tiesa, nes, reiškia, nepadėjo tas didžio papės tau. A, bet nežinau, ar sergu. Na, visi gali užsiešėję, dideli papai nepadeda iš tikrųjų. Arba kaip tik padeda. Jeigu esi psichologija. Sakė, pas vyrus perėjo galų galę. Pas vyrus perėjo. O kodėl galų galę perėjo pas vyrus? Nes vyrai yra protingesni už moteris. Nu, nachui, Airi, jau taip tu tą duodą. Gerai, dabar tikiu. Dabar tikiu. Gavau gerą rekomendaciją labai. Ai, gerą rekomendaciją. O iš moteris su dideliais papais ar mažais? Su dideliais, beje. Ten čia ties. Pizdėt. Bet tai nebuvo psichologė. Žiūrėk, jeigu mes savim, kad čia tiesa... Kas yra geriau, labai protingas vyras ar moteris su labai dideliais papais? Nu, tai čia aiškis atsakymas visiems, kam tu klausi? Bet ką aš noriu pasakyti, jeigu mes savim, kad tiesa, tai būna melas, mes vis tiek laimim, nes jisai nekrypas tada. Mm. Aš tai manau, kad melas. Melas. Man to patrako komanda, mano, kad tai yra melas. Gerai. Melas, girskime atsakymą, tai yra tiesa ar melas, ar tai jankau. Biški formuluotė, nebuvo tiksliai parašyta, tai buvo vienas kartas. Okay. Tai vieną kartą buvau rinkęsis psichologiją pagal jas išvaizdą ir viena buvo su labai didelė krūtinė, tai galvoju pas jenais. Tai yra tiesa, man patinka, kaip publika, nei biški neploja, jie tokie kartus. Tai yra tiesa, super, Aida, Jankų. Taškas yra taškas. Mes visi pralaimėjom šito važiuojį. Civilizacija. Tauta, kaip nacija mes pralaimėjom. Man labai patiko žiūrėt moterų reakcijas, kai Airidas pasakė, kad moterų... Aš tai nežiūrėt, nes... Čia ne tos lempos, ne nuo tų lempų karštas, ne nuo žmonių karštas. Gerai, važiuojam toliau ir ratą uždarys. Viktoras Baliko, plaimai dar kartelį, jam. Kai dirbdavau uoste, imdavau kyšius, kad praleisčiau kontrabandinės cigaretės. Jis dirbdavo uoste. Kad uoste dirbai, tai... Kad uoste, tai tikrai, bet kad dirbau uoste. Safai, daugiau nebesakyk nieko, bus perfect record pas. Kokie cigariukai eidavo dažiausiai Klaipėdoj? Į Minskas, nes čia Belaruskalį eidavo trašas iš Baltarusijos. Ai, taip išveždavo iš Lietuvos? Iš Baltarusijos eina trašos į Klaipėdą į birių krovinių terminalą ir... Tu galvoji, kad išveždavo iš Lietuvos cigaretės bet, ir į Baltarusiją veždavo? Tai žiūrėk, jeigu jau išveždai Baltarusijos į Lietuvą, tai čia ir parduoda jas. Ne, tai iš Baltarusijos. Kam tada... Ne, Baltarusija neturi uosto. Ne, Baltarusijos atvažiuoja traukiniai su trašom į Klaipėdą. Iš Baltarusijos. Traukiniai. Ir trašuose. Ai, tiesiog ten su laivais nieko nebuvo. Tiesiog, nu, tai iš traukinių, okay. Tada pakrauna į vagonus. Nes tada... uoste dirbama su traukiniais į vagonus, o į laivus. Plaukiantis dėlį traukinį. Dabar jau painiojasi savo mele. Į vagonus, į konteinerius. Konteinerius tada ir į laivus. Ir tada veždavo traukės. Arba būna, kad atvirai, tada angos tokios atsidaro laivuose. Jo. Okay, tai čia viskas aišku. O žiūrėk dabar, ką tu, pavyzdžiui, sakydavai? Tu pats inicijuodavai tai, ar tipo pas tave ateidavo kažkas? Viskas būdavo kūno kalba. Labiau į mane pažiūrėdavo taip. Ir aš pažiūrėdavau taip.
Ir čia buvo tarptautinis ženklas, kad... Taip. Duok man eurų, o aš turiu cizų. Gerai, o kokia buvo pati pirma interakcija? Kaip supratai, kad tu nori pasakyti, kad jeigu aš naičiau į kioską ir taip pažiūrėčiau, mane irgi... Taip. Ir tai reikštų daug man eurų, aš turiu cizų? O tada buvo jau eurai ir litai dar buvo? Vieną vasarą, kai dirbau dar litai buvo, kitą vasarą jau buvo eurai, nes 2.15 buvo. Bet kaip gyvenimas keičiasi. Bet kaip tu išmokai visus tos? Ar iš pradžių padarė to vienas toks ir tu galvoji, nelysk, aš negėjus? Ar tipo, kaip, koks buvo pats pirmas interakcionas? Aš esu pusiau rusas. Čia tiesa. Jei, ar vagonai turėjo didelius papus, ar ne? Ne, gerai, o kaip... Aš pagal pratingumą. O iš kur tu žinoji, kokios ten cizos, pavyzdžiui? Koks tau skirtumas vapšė? Aš tik žinau, kad ten yra tabako gaminiai pagaminti Baltarusijoje. O kad Minskas, pavyzdžiui, iš kur žinoji? Tai nes kur Minskas paskui... yra? Ne, dėl miesto, dėl cizų dabar klausiu. Nes paskui papasakojo žmonės kiti. Kiek tu ten, kokias stavkės būdavo? Tai jeigu ateina, pavyzdžiui, partija. Tu žinai, kad ateina partija ir ją pakrauna per vieną pamainą. Bet tu žinai, jeigu čia yra tiesa, kad dar nėra senatis su jėjus. Bet tai jo gal čia melas bus. Ne, jeigu čia melas, tai aš tau grįšiu ir anuliuosi tašką. Ir tu laimėsi, jeigu čia paaiškės, jeigu bus pirmas ir rodys. Teismas? Jo. Tai tu jai ką užhaidinsi video. Davai, davai. Ateina partija ir sako, dabar bus tizos. Ir mes visi tokie pitakus dalinam, nes gausim pinigų. O kaip perduodavo pinigus? Ateidavo vairuotojas. Traukinio. ir jisai keistai sveikinamas. Jis toks ateidavo ir taip sakydavo... Tu ne, traukinio vairuotojas. Tai tarp jų jie taip sveikinamas. Ir numesdavo 500 eurų. O tu galėdavai nepraleisti vis tiek? Ne, nes taip darai. Tai 500 eurų stavkiai būdavo? Taip. 500. O kai litai buvo, prisimeni gal, čia gal ir neprisiminsi, čia seniai buvo, bet gal... Kai litai man net neduodavo, nes aš kažkaip, aš būdavau pats jau, ne, man 17 metų buvo. Ne. Yeah. Tai kažkaip jie ten gerdavo, temuose ten mano kolegos ir jie net nepaskodavo. Ar turėjo būti 18 metų tada? Ką? Vieną kartą 17, kitais metais 18. Mhm. Aš įsidarbinu uostą, kai man buvo 17 metų pirmą kartą. Nu žiūrėk, nepasimest apskaičiu. Bet eurai buvo, žiūrėk. Dar paklausiu. Eurai buvo 2.15, ne? Tai tu 2.14, tavo 18 jau. Ne, aš 96 gimęs. Nu, tai taip. O. Rudenį aš gimiau. Tai davai, ne protų, ko žaidžiam, nepagavinėjom ant tų skaičių, viskas ar kojai. Nėra kad sausio pirmą man jau daugiau metų. Pala, nežinai, kad amitainis? Pala, ne apie tai žaidimas. Tu nežinai, kada gimtainis? Vyknes tame esmė, aš žinau. Tu nežinai, kada mano gimtainis? Lapkritį. Lapkritį 20. Tenka to. Vykneris pusiau rūsas, tai gimtainis 20. 26. Lep. Tai? Tada gali būti tiesa. Jau norėjau sakyti ir jūs. Gerai, čia daug klausimų šiaip. Tu kaip kontrabandininkas patyręs. Ne, nu... Aš manau, kad melas vis. Nu, čia mes, ne. Šiaip mes labai daug jo kur klausinėjom ir mes niekur beveik neleidom jam pabaigti atsakymą. Ir aš žinau jo labai dachuja pusių istorijų, bet ne vienos... Kad ateina traukinio garvečiais, tai padaro taip ir numeta 500 eurų. Jo, kad... Ant šito neužsikabino, aš žinau, kad ateina traukinistas, padaro pup, ir mes... O kelintų čia vasarą buvo... Aš dar noriu biškį prie mašinisto sustoti. Jis savo istoriją keturiais skirtingais traukiniais keliauja, žinai, ir jo. Tikrai į vienus bėgis. Turėtų būti kitas žmogus atsakingas, o ne mašinistas. Ir visi į vieną. O kokias tu pareigas užimė iš viso? Aš buvau kokybės tikrintas, aš tikrinau, ar krovinys ar yra kokybiškas. Aš fotkindavau konteinerius, imdavau mėginius, jeigu trašas arba grūdai, paimi mėginį į laboratoriją siuntė, bet sėdi uoste per naktį. O tai koks ir kas tada būna? Tu paimi mėginį ir ką tada? Tai tyria to mėginio kokybė, ar trašos yra trašos. Bet pas jūs cigaretės eina, ta prasme, ir jūs tyriat, ar... Bet tai trašos gaivesnės netampa, kad Minskas jėse. Na, nežinau. Man gerai, matau, kai man reikia atsakymą. Bet yra daug perpetijų, kur šiaip pasako dalykus, kur įpraštai neturėtų žinot, vat tas įdomu. Ne, tai jisai dėl to, kad dirbo ten iš tikrųjų. Bet su cizom... Nu, ble, man atrodo, kad jam... Jis... Nu, kaip tu galvoji, tos cizos ateina? Atneša? Gandrai. Nu? Kopūstas yra. Ne, aš tai manau, kad tau, žinai ką, aš manau, kad tu čia pritempinėjai. Tau kažkada dirikas davė užtylėjimą 100 eurų ir tu dabar jau, aš įpimdavau kyšis už cigaretę. Man atrodo, tu pats galvoji, kad tai tiesa yra.
Bet kokiu atveju tai nėra tiesa, aš beveik garantuoju. Supratau. Kad ir ką jisai besakytų. Kad ir ką jis pasakytų. Jam tiesiog, jam tiesiog darbuotas davė zebriuką parakyti, žinai. Ja, ja, ja. Gerai, kokia vaikštų į tą dalyką. Paimsiu tiesą, ar ne? Tai ką mes sakom? Jūs sakot, kad melas, ne? Nu, melas. Aš spėčiau, kad tiesa, bet... Sakai tiesa? Ne, gerai, melas. Po. Ar sakom tiesa? Ne, dabar jau sumaišiai viską. Aš jau buvau už melą, bet dabar galvoju, kad... Dabar rimtai, jau reikia jau atsakymą. Melas? Bet jau jūs spręskite, aš jūs... Melas? Melas, melas. Aš tai tikrai sakyčiau tiesa, bet aš, kadangi jie sako melas... Jie mano, kad melas, ar ne? Melas. Paimsiu melą. Viktor Balikov, pasakyk mum šitiem 80 žmonių. Tai yra tiesa ar melas? Yra melas. Tai yra melas! Yes! Woo! Nice. Neatleistina. Tai blėt, beveik apie pisau. Ne, melo, tokiai laidoja, pizda. Ir šiandienos mūsų rėmėjas yra Čes. Čes yra lietuviškas traškučių gamintojas, bei saldumynų ir kitų užkandžių šopas, garsėjantį savo drąsiais išskirtiniais sprendimais ir skandalingais skoniais. Čes.lt rasi visko. Ten yra viena stotelė geram vakarui. Daugybė įvairių pasirinkimų, aštrūs užkandžiai, saldūs užkandžiai, įvairių skonių gėrimai ir daugelis kitų. Na, dabar šiek tiek linksmesnių naujienų. Čes pristato tortiljų traškučius. Tai yra čedario ir kanapių skonio. Tortiljos labai universalios. Jas galima valgyti ir be nieko, ir su dipais, ir dėti įvairius patiekalus. Pavyzdžiui, pasidaryti načios, pasitrumpyti į salotas, ar tiesiog valgyti prie sriubos. Šitos pastoju prie sriubos valgų. Čia... Prie čilis ir bodžiau ir gerai sueina, pabandykit. Labai labai skanu. Čes taip pat pristato klasikiniai traškučiai didesnėse pakuotėse, net 130 gramų, karamelizuotų svogūnų ir kanapių skonio. Šių traškučių tekstūra yra kitokia nei prastų ketil traškučių. Šie yra klasikiniai ir didesnis pakelio dydis. Aš esu didelis smaližius ir negaliu gyventi be cukraus. Pavalgęs kažko sūraus, visada noriu kažko saldaus. Čes turi įvairiausių skonių saldainių, kurių kitur aš paprasčiausiai nerandu. Mano asmeniniai favoritai – tetris guminukai. Jų švelni tekstūra tiesiog šoka mano burnoje, o jų skonis pakutena visus mano gomurio taškus. Aišku, taip skaniai ir saldžiai prisivalgius noris kažko aštraus. Čia į pagalbą ateina hot chip beef jerky. Aštrios jautienos skonis užburia mane ir nukelia į saulėtą Pietų Ameriką. Tada šiek tiek atsigert noriu. Ir čiumpu savo mėgstamiausią nealkoholinį sidrą El Gatiero. Ne tas daro. Bet taip pat skanus skonis Vostok. Čes.lt didelis rinkinių bei pavienių produktų pasirinkimas. Ir paklausykite šito. Su nuolaidos kodu melagis gausite 20% nuolaidą užsisakant iš elektroninės parduotuvės Čes.lt. Nuolaidos nesisumuoja. Visa informacija čes.lt. Tai gerai, po pirmojo rato yra 2-4. Įsiveržusi Manto komanda, aplodismentai jiems ir paplokime, nes dabar yra Manto eilė. Važiuojam. Mano? Univero laikais buvau įtrauktas į piramidinę schemą. Kas nebuvo? Čia šokių prasme ar finansinė? Kiek investavai? Ne, ten buvo šampano piramidė ir... Ne, aš neinvestavau nieko. Aš sustojau ties tuo, kur... Man reikėjo jau investuoti, reikėjo pardavinėti produkciją, bet niekas, aš tipo paklausiau žmonių į priekį, kas norėtų pirkti iš manęs ir niekas nebuvo atsakę, kad norėtų pirkti, aš dar nieko nebuvau suinvestavęs ir pasitraukiau laiku. Tai tu buvai be įsitraukęs. Ne, aš jau buvau nuėjęs į seminarus. Aš taip Antanu noriu būti pizda. Univero laikais buvau įtrauktas į piramidinę schemą. Tai nebuvai? Ne, aš buvau jau seminaruose nuėjęs, jau tipo bet... į mokymus vienus nuėjau, tada su čiuvu susitikau kokis 3 kartus gal. Jis gerai, jau... koks produktas? Amway. Taip plačiau, kas tas Amway? Tai parduok man dabar. Ble, nepardaviau tada, neparduosiu ir dabar. Nu, Amway, produkcija, nu, ten visokie milteliai, balikliai. Pradėkite to, kad čia ne piramidė. Turite. Jo, tai, iš tikrųjų, tai visų pirma jums gali atrodyti, kad čia piramidė skema, bet tai nėra. Kaip tave kalbėjo tenai, kas tave papirko, kai tau sakė, kad bus greiti pinigai? Aivaras. Viskas, tiek ir tai reikia, ką manom. Gerai. Tai labai charizmatiškas buvo. Ne, žiauri necharizmatiškas. Žiauri necharizmatiškas buvo. Jis buvo tokiais sulaižytais plaukais ir įslenka jam tie plaukai. Kaip aš, jeigu susilaižyčiau plaukus. Ir jis taip prastai atrodė, ir jo švarkas buvo toks nutrintas ir blizgantis visas. Ir tiesiog pabandėjai, tau nepavyko, tu sustojai. Jo.
Nu, aš bandžiau kelis kartus, ne vieną kartą, bet aš Ką darėjai su tą MVI produkciją? Aš jos nebuvau nusipirkęs. O tai ką tu perdavinėjai? MVI produkciją, bet aš jos nebuvau, aš tiesiog siūliau, pavyzdžiui, savo mamai, sakiau, o tu nenori, tipo, aš čia dabar... Tu siūliai tokioj, nieką. Aš tokioj įmonėj dabar čia dirbu, verslą savo darom, ir ar tu nenorėtum, nu, tipo, aš tos MVI produkcijos užsakyčiau mum. Ir jinai sako, man tai čia piramidinė siema. Kaip tu morališkai jauteisi, būdamas aferistu? Aš nesupratau gal, kad tai yra piramidinė siema, o kai supratau, tai išėjau. Kada tu supratai? Kai nepardaviau nieko. Tai tu jau pardavinėjai? Tai gal čia ne piramidinė siema, gal visok lievas pardavėjas? Man nepavyko parduoti tiesiog nieko. Kodėl tu šio taivarę kaltini? Ką? Gal tu lievas pardavėjas tiesiog? Gal aivaras dabar jechtui? Ne. Kaip aivaras sekas? Prastai šiaip, nes jisai ir tada, kai mes jau susitikom ir jisai sako, o aš jau metus laiko maždaug užsiminėjau, tipo TMB produkciją prekiauju, ir ten yra lygiai, kelintam lygiai tu esi, ir ten jau tas deimantinis ar koks ten yra davam pirmas gal lygis, kur jau ten didelius pinigus susidirbi, bet jeigu tu esi tam žemam ten lygiai labai, tai tu ten užsidirbi po 5 eurų gal per dieną. Per mėnesį. Ir sakau, tai kelintam tu lygiai esi jau ten po metų laiko. Jis sako, nu tai aš trečiam dabar. Ir aš žiūriu, ai tai tu ten 100 eurų užsidirbi per mėnesį. Tai jam labai prastai sekėsi. Bet jis žiauriai necharizmatiškas. Bet tu vis tiek nuspėjai pabandyti. Jo, nes aš galvojau, kad aš už jį charizmatiškesnis. Mhm. Aš tikrai iškišiu savo tėvam. Bet nieks nepirko. O jis dabar nesigiria, kad o, ateik pardavinėt, pas mane dirba Mantas Bartuševičius, anksčiau dirbo, bet niekad nefleksindavo šitą. Bet jis rašė mano draugam visiems. Rašė draugam. A. O dabar yra kas įtraukų? Nes jų taisyklė yra, jeigu, tipo, jeigu tu, palauk, kaip ten, tipo, jeigu tu nepasiūlysi, esmė yra, kas greičiau surinks kontaktus, tai yra, kas greičiau parašys kitiem. Ir tipo, netgi jisai sako, ar aš galiu tavo draugam parašyti. Ir sakau, nu jo, rašyk, nes aš nesupratau, ką jis ten nori daryti. Ir jisai tada pradėjo rašinėti mano draugam. Aš šiaip teoriškai aš to negalėjau net leisti, nes man pačiam būtų reikėjęs savo draugų. Mm. Bet aš nesupratau tada. Blogas pardavėjas. Yeah. Koks tavo geriausias argumentas būdavo, kad pirktų tavo prekę? Turėjo visie kažką pasiruošęs ant to kliento? Aš buvau sąžiningas žaidėjas ir aš pasakiau, kad tipo, ir aš užsidirbsiu nuo to, ir gera produkcija tai yra. Čia labiau net ne man reikia. Jo, čia tau reikia. Ir man, ką mes manom? Aš tai manau, kad melas. Melas. Aš žinau, jeigu čia yra tiesa, čia yra viena neįdomiausia tiesų, bet tai iš tam žaidime. Aš norėčiau, jeigu tai yra tiesa, kad jie ištrintų iš to žaidimą. Labai prailga man. Jo. Šiaip įdomu žmogus, man tas jisai moka. Kurie tai jisai pardavinėdavo taip pat. Jo, tai supergau. Nepirksi, ne, man tai eik jau gal. Mm. Tai gerai, mes manom, kad čia yra melas. Jis nepardavė mums šitos tiesos. Jo, mes manom, kad tai melas, man tai parašė, aš jau pasakyk, ar tai yra tiesa, ar melas. Vėlgi. Tai yra tiesa. Jūsų malto šunsnukė. Jo. Kaip ir lūs patas. Aš žinau, kad jis pasakoja. Jis nebuvo įtrauktas. Jis pasakoja, tu turėjai. Aš pamiršau. Tai kaip ir su balkonais, jobanais, blėt. Jo. Blėt, Viktorai, tu... Ai, ten melas buvo. Ai. Jei. Nes kai tu net nepaėmėjai tų pinigų, bet ten melas buvo. Čia Lietuvos gimnas. Čia Lietuvos talent nevyksta, kas čia? Stogidės. Gerai, liko tik šiais 5 kortelės. Ir dabar Manto patarakai į Liepiškį pakyla visi. Bankas patarakai. Aš vienintelis Lietuvoje, turiu godos problemos merčą. Kaip lygiai. Ir sakėt, mano neįdomiausia tiesa. O kas yra jos merčas? Šupas jie šlapimas. Maikė. Ok, jo neįdomiau, sorry, man tai. Sorry. Aš nežinau apie šitą. Tiesiog pas tave paliko jinai ir čia pradavinėjo jinai. Kratčia sakė, aš maladėjau cesu ir davė man maikę. Iš kur tu žinai, kad tu esi vienintelis? Nes taip sakė. Jinai sakė, kad tu esi vienas. Tu patikėjai godą problemą? Wow. Čia ne meršas, čia tiesiog maikė tau davė. Ką jis? Taip sakė. Ir tai dabar, jeigu tu man paduotum šitą Schumacherio maikę. Čia tu man patarako merčą duotum ar Schumacherio maikę? Ką tu man duotum? Čia yra Schumacherio maikė, čia yra originalus marškinėriai, nereik čia pizdavotis, humanui paimau, blėt, normalus yra. Nes humano originalus pardavinėjo dažinai. Gerai, kas parašyta ant to merčio vadinamoje? Problema.
Aišku, nereikia klausyti, aišku. Paršyta 99 problems. Tai čia jos merčias, ane? Tai jūs tiesiog bendravote ir jinai priejo prie tavęs ir davė, tipo, koks buvo kontekstas? Vakarėlis buvo. Ir jinai davė maikę per vakarėlį, ja. Ar ne? Žinai, kaip tiesiog, crazy visi, wow! Tai jinai nešiojasi vieną maikę su savim ir davė tau? Jinai nešiojasi maikę, ar jinai nusirengė savo maikę ir tau davė? Buvo pas ją namie, buvo vakarėlis pas ją namie. Kur? Jos namuose. Kur jos namai? Pas ją, nu man, tai kiek tu... Nu, naujamis, nu, what the fuck, sakysi, sadaras, sakai, čia vyksta. Tai palauk. Ne, gerai. Ne. Tu pasakysi, ar... Ne. Toliau, nu pasakok. Iš kur tu žinai, kur Godo problemo gyveno? Nu, ir tada. Naujamistis, nu. Ir tada. Kas tada? Tai klausk normaliai, kas... Tai ir kas davė maiką tau? Jo, jinai man davė maikę. Jinai turėjo su savi maikę dar vieną pasiemus. Ne, jos namuose, jinai turi rūbų daug, supranti, jos namuose. Bet jinai savo namė turi vieną savo merčą. Pagrindinis klausimas, ar uostė į maikę? Jo, aišku, aš. O kas ten buvo, kas per priežastys, kodėl tu pas ją namuose atsidūrėjai? Aš buvau nekviestas svečias, taip sakykime, aš tiesiog nuėjau. Ja, tai tu šiaip daug pasiekiai, kaip nekviestas svečias iki pirmo merčio gavėjo. Ja, nebuvo taip, kad tu tiesiog nekviestas ten... Susimyžęs, atsiradai visas, šlapės ir tau davė maikę, apsirenką turėtų. Nu, graži nuomonė apie mane, Safai. Tai tu tiesiog nekviestas svečias, iš niekur nieko atėjai pas Godo problemą į namus. Nuo tam tikro populiarumo, nuo tam tikro statuso, tu įgauni miesto raktą. Tai, no, tai tu nori pasakyti, turi miesto raktą? Tai, jisai turi miesto patą raktą. Nesakėjau. Pirmas, bum! Žinau, kad čia brestantis veikom. Man būtų paskambinę. Tu gauni miesto raktą ir gali praktiškai bet kur patekti. Okay. Tai aš neturiu šito rakto. Aš neturiu šitų. Bet aš turiu vieną labai mažą. Kartais veikia, kartais ne raktą. Nuo Godos būto. Ir jeigu ir veikia, tai Godos problemos durų. Okay. Buvo dar komikų su tavim? Ar buvo komikų? Jo. Buvo vedėjas. Okay. Ne, bet dabar jis visą tašką iškirp. Klausimas buvo, ar buvo komikų? Atsiprašau, aš turėjau irgi pasakyti. Atsiprašyk. Aš negaliu reaguoti dabar, nes... O kas? Išsiduosiu. Bet ten tik jūs, ta prasme, buvot, jūsų kebra, ar dar apskritai buvo žmonių? Tam buvo... Ten bet kas, jie kas nori. Buvo... Bet kas turi miesto raktį. buvo mergina labai pripūstom lūpom nušlifuotų žandikaulių, galimai... Labai mėgsta Dubajų lankytis. Nu tai Goda buvo savo namuose, tai gerai. Dabar tas raktas, aš dabar nesuprantu, aš čia gal vienas durnis, bet tas raktas čia bibys, tipo, nes tu kai kartais veikia, kartais neveikia. Ne, čia nematau. Bibys. Tu sakai, kad buvo ten jūs, kažkokią panelę. Tavo atsiunčia bibį, jeigu 100 followerį gauni. O ką tavo panas sakė, kai tu maikė prasinėčiai iš Godos problemos? Inkartas su manim buvo. Ai, nei uostė maikė? Ne, čia mano dalykas yra uostymas. A tu palaukiai, kol neišėjai iš namų, tada uostai? Ne, aš iškart pauostu, aš nesigėdiju, kad aš mėgstu uostyti dalykų. Ko čia kažkai, nieko gėdingo nėra. Tu nešiosi tą maikę, tau tinka jinai, ar ne? Oi, kuro čia mane žiauriai aptempė ir komplimentą gavau. Iš Godos? Aš visai atletiškas esu, tipo... Okay, dabar jau melas. O su kokia maikė pats buvai tuo metu dar prieš tą merčią? Gerai, turim dar klausimų jaunimas. Ne. Nebe labai, ar ne? Nevyniokim į maikę atsakymą. Tampom negyvą arklį jaučiu. Jo. Nu tai ant trijų, ne? Vienas, du, trys. Melas. Plema, palauk. Jo, nu tarkim melas. Mam, kad tai yra melas. Man ta komanda mano, kad tai yra melas. Man taip pat rakai pasakė, kaip tai buvo iš tiesų. Taip, tai tiesa. Tai yra tiesa! Wow! Davai, važiuojame ir dabar Safo eilė! Kad pramuščiau savo YouTube kanalą, vogdavau ir keldavau pyšiaus video. Pala. Ką, blėt? Rimtai? Pyšius, anekdotai. O kodėl tu taip darai? Situacija, ne, dabar... Vyras grįžta namo. Standartinė Aš dar mokyklos laikais, dar savo... Atsiprašau, Kupiškio laikais nebūdavo kiek... Safas edgy. Dabar jau man atrodo, kad tipo, o. Čia labiausiai edgy dalykas. Jo, ką, jo, aš galiu nusiraugat ir ką? Galvot negaliu? Viską gali. Galiu pafeikit. Ne, nu čia užlapės. Žodžiu, nesmė.
Dabar jūs galvojat, o, Safas kietas, kietuolis. Bet mokyklos laikais aš būdavau toks, nu, kaip sakyt, pūsduchis gal labiau. Bet aš norėjau kažką jau pradėti su kūryba ir panašiai, ir kažką viešinti. Ir nenorėjau savo snukučio dar rodyti. Tai galvoju, kažką kelt reikia. Tai nukarosiu. Koks mėgstamiausias anekdotas tavo pyšiaus jį? Ne, tai aš dabar tai man vietos anekdotą nepasakysiu, bet žodžiu, briedis, ane? Briedis, gyvena briedis, toks labai malonus, bet, palauk, biški, bet gėjus. Ir tiesiog kiški, visi bijo biški jo dėl to, ir kiškis tiesiog kaina megot, kamšti tiesiog va, išikna įsideda ir visa, viskas pakaina, žinai. Ir tylu, tylu, ir girdis tik tai, labas vakaras. Supras, briedis, tam ištraukia. Nori su kiškio analinį padaryti. Jo, jo, nes gėja analinį seksą nori. Jo, nes čia pėjo. Bet kiek smažodžių trūksta, tai čia tikrai nepyšiu. O gerai, o tai kiek, jie paėjo labai stipriai tą video? Aš esu padaręs du video su pyšium ir jie paėjo... Pavogės. Pavogės tai daug, bet aš tada miksavau iš jų dalykus. Čia buvo kompiliacijos. Taip, galima taip įvardinti. Ir viena surinko netoli 400 tūkstančių. Kita apie 200 tūkstančių. Best of pyšius? Tai kodėl nusprendėjai savo video dėti tada? Jo. Nu, aš galvojau, kad a, jeigu tiek peržiūrų rankų galiu reiškia... Jeigu pyšius gali, be danties. Jo. Ne, situacija buvo, kad aš iš pyšiaus tų video lipdžiau savo meną. Tai aš dariau muziką, pavyzdžiui. Tiesiog sudėjai vieną apie šalia kito. Daug skirtingų sudėjau, visaip sukarpiau ir kad gavosi remiksas vadinamasis. Dabar, kad aš nedariau visgi muzikos. Aš nedariau muzikos visgi. Ar dariau, nežinau. Gerai. Ir noriu pasakyti, kad Safo kanalas, tavo didysis YouTube kanalas, yra pastatytas kolonas pagrindinės stovi ant voktų pyšiaus anekdotų. Tai šitą autoritetas yra, tu jį žiūrėjai ir tada... O jis nerežė tau nieko? Ir tada įgoj supratau, kad ai, pyšius pasirodo nėra cool, ir aš tada užhaidinau. Ir dabar jis yra mano kanale. Tai tu dar... Ne tos video užhaidinai, Safai. Tai tu dar gali atgaidin? Galiu. Bet nenoriu. Daug peržiūrų ir mokykloj žmonės sakydavo, o, Safas žino tą, kur ten... Hujak, pum, pum, labos vakaras, ten ir tos remiksus dainuodavo dalykus, ir aš toks einu, ir nieks nežinoma. Ir tavo kanalas vadino Safas, ir ten buvo pyšios video. Taip. Jo. Teikit jaunimas, kaip? Melas čia yra, blėtis, visą. visiems melam melas čia yra. Melų melas. Ir sako, kad melas. Čia melų olimpiadai laimės. Ir turėsim jų klausimų, ar ne? Aš nu, kad bus melas tikrai čia negali. Nu gerai, melas jo. Melas. Gerai, Schumacheris ir jo kolegos daržovės galvoja, kad tai yra melas. Pala. Gerai, Laurinai Izmėjauskai Safai. Ar iš tiesų, blėt, negaliu patikėti, gal visai protą, bet ar iš tiesų tu į savo kanalą pradėjai kelti pyšiaus video, kurie surinko po 400 tūkstančių peržiūrį daugiau? Taip. Ai. Ką tu sveiki? Oh my god. Nepatikėjau. What the fuck, blėt, kodėl? What the fuck? Vieną žmogų kaltina vagystė, bet vagys yra visai. Remiksą, Unika Jonas padaręs Kartlerį, remiksą įvairiausiai. Joke Thief of Lithuania, tu darai? Ne, O kas dar įdomu? Niekas nežinau. Negali žinoti. Gerai, kitas dalyvis yra Viktoras Balikov! Valiu! Vairuotojo teisės išsilaikiau Rusijoje. Pačioje ar Kaliningrade? Kaliningrade. Aš tau tiesiog daviau Kaliningradą ir tai paėmėjai tiesiog taip. Wow. Su kuo laikiai, su penktu golfo ar su Fiat Panda? Su mašina. gerai, tai tu... Aš nežinau, mes turim žaist būtinai, tipo, turim varyt vis tiek, ne? Net tu prieš ką tik Safas, kur savo kanalą pyšius pasistatė, tu galvojai, jis Rusijai negalėjo įsilaikyti teisę. Na gerai, važiuojam. Ar jos šiuo metu yra galiojančios Lietuvoje? Taip. Ne, negali galėti Rusijos. Gali. Šitam žaidime gali. Gali viskas galiot. Jis dabar dar labiau akcentą bando padaryti, kad įtikintų. Ne regitra, rygitra. Su kirilit. O kodėl ten laikys? Bet reikia padaryti su jais video. Kodėl ten laikiaus? Ja.
Nes, nes vaibas. Ar rimtai, kodėl laikėsi? Nes šalia buvo prie Klaipėdas. Kas? Bet Klaipėdai... O Klaipėdai... Klaipėdai didelės eilės buvo poros mėnesių, o man reikėjo staigiai teisų. Ai. Ar gali būti, kad visiog nusipirkai teisės? Ar įmanoma taip? O, ne. Tu laikėsi, tu tipo tu varydavai į Kaliningradą pravažiuot pamokos? Taip. Per varydavai iki žemyninę dalį ar per nidą? Skridau. Ne, ne, važiavau su mašiną. Pro kur? Pro kur? Per Neringą. Per Neringą varydavai? Taip. Vien čia kiek susigaišta tam. Aš dėl teisų daug pasidinkau. O vienas ar jūs tris į mašiną pasodindavo ir tada varydavo? Mane tėvas nuveždavo. Ai, ok. Viskas, ar ne, aš kaip suprantu, jau duos. Jo, galim dar čia kažką, galim išsikalinėti. Galim pabandyti dar toliau. Galim, žinot, čia vis tiek mes šiandien tų taškų žaidžiam, tai žinot. O tu iki dabar turi tas aisės tipo rusiškas ar pasikeitė lietuviškas? Jo, blemba, backstage. Jo, jo, čia man, čia man. Aš dabar norėčiau, dabar taip ant vietos. Yra tas legendinis video, aš norėčiau dabar savo tėvui paskambinti ir pasakyti, kad aš nenoriu iš tavęs pagalbos, aš tiesiog norėjau pasakyti, kad mes laimėsim tašką dabar. Nu, tai. Nu gerai, čia melas yra, sakyk, kad melas, blėt. Gerai, ką manat? Gerai, aš sakau, kad tiesa gali būti. Sako, kad tiesa. Paimam, kad tiesa. Na. Viktor Belikov, ar tai yra iš tiesų tiesa? Mums nereiktų pagodos kažkų. Ne, nu melas, supis tas melas. Jis tiesiog iš stiklinės burnos nebuvo išstraukti, visą laiką neklausinėjai, kad dalyk. Tai yra melas. Tai yra melas. Gerai. Gerai, dabar į Rydą eilė, paplojimą į Lydų dar kartelį, palinkim jam sėkmės. Važiuojam. Esu parašęs eilėraštį Monikai Šalčiutei, po kurio mes susirašinėjom ir vis dar palaikom ryšį. Lemba, Monika daug klevažo rodo. Matau tendenciją, kaip sakant. Atsimeni kažką iš to eilėraštį. Aš dar patiksinčiau, kad ne vieną, du buvo. Skirtingų labai laikų. Mm. O tu atidarėjai pokalbį su eilėraščiu? Čia pirmas buvo SKFM jos. Gali pacituoti kažką, ką... Pasakysiu tiek, kad buvo, kaip mamon tavo dienoj, žemė, dangus, rytas, vakaras, saulė. Tu tiesiog mamon tavo dainą pasakėjo, kas eilėrašti buvo. Tai šitie, kažkas apie šito žodžio. O tu pasirašydavai savo vardu ar slapyvardžiu? Savo vardu. Aš niekada nesistepiau. O turėtum. O koks pavadinimas buvo eilėraščio? Tai tiesiog SKFM parašai savo, ten buvo tavo vardas. Ir... Monika ar Monika buvo. Forme. Airidas Jankus. Monika ar Monika. O tau jinai tau patiko kaip mergina, taip? Nu, kokiais du... Ar labiau kaip daiktas. Kaip psichologė. Visi turėjo krašą ančiau? Nu, manai... tuo metu SKFM ten buvo labai didelė žvigdė. Ai, nu. Kas dar buvo labai didelė jos SKFM? O antras buvo, kai parašiau Ambairio, bet jis niekur nėra išėjęs, nes norėjau daryti video. Kaip manai, jos vaikinas dėl to nusižudė, kad eilėraščius įrašė? What the fuck? Ačiū, Antanai, tu visą laiką atneši šypsną į šią laidą. Džiaugiamės, kad tave turim. Jinai visiems pasakojo, kad aš esu tos vaikinas. Tai. Jinai norėjo, kad tu būtų nusižudęs, ar ne? Kas suprantama jį, bet ką? Čia jau po visko buvo. Po visko, video okay. Buvo atrėjęs jau jos. Bet čia... Kokia reakcija? Net nesureagavo jinai tai. Sim. Jo, jinai pradžioje nesureagavo, aš tada dar parašiau, kad parašiau lėraštį ir tada tik pamatinai. Apie ką jūs kalbatės? Tai dabar tai beig nebesiklubam, bet... Bet su jie bendraujat biški. Nu, čia gal per... Apriešo jėkingas podcastas? Apriešo kas jėkingas podcastas? Jinai... Nežinau, ar žino, kad aš turiu podcastą. Man rastu, dabar galėtum Šalčiūtę pakabinti. Eilėraščiai. Nenuvertink savęs. Jis nebuvo gyvai susitikę nieko tik ant čiatų. Aš esu su du kartus gyvai susitikęs, bet netyčia. Ai, nu, tai nebuvo susitikęs su Akropoliu prieš. Pirmą kartą nepažinom manęs. Nu, blemba, negražu klaus, bet daug dročindavai prieš nuotraukas. Kitos klaus, ne, nu... Aš tiesiog daug duočindavau, tai patekdavau jos fotkės. Kas po ranką papuldavo? Šiaip jau buvo keletą pavardžių paminėta šiandien. Praktiškai visas pavardės, kokias yra paminimas, tos ir būna tam sąraše. Ne, mano buvo paminėta. Tavo ir Taraso, nes tai pavardės buvo. Tavo sesės buvo. Tavo mamos buvo. Kaip tavo sesė labai pasikeitė į gerę pusę. Apie Lydiją, tai vos pažinau. Aš jau nusivylęs tavim, tai sakau, kad tiesa. Blemba, atrodo, kad, nu, Jankus Junior taip darytų, taip sakant. Aš manau, kad čia tiesa, nes jinai turėjo SKFM eilės, atrodo, kaip žmogus, kuris rašinėtų
Bet subenikas man užpė, kad taip ten yra, tau nebūtinai iš savo ankėtos reikia, jisai prisipažino. Ne, šiaip čia yra melas, bet aš sakau, kad tiesa. Nes aš man jau taškai pochų yra, jūs tiek nelaimėsim, tai koks skirtas. Mes sakom, kad čia tiesa. Man, kad čia yra tiesa, Airdas, kaip čia yra tiesa ar melas? Yra melas. Yra melas. Gerai, davai paskutinį dar raudą. Panuos dalykai yra. Man pizda bus nuo jos. Eik tu, na. Ką tu padarys, palikštą? Yra. Geras pointas ir geras pointas. Sorry. Viskas okay. Nėra tvarkoj, nu. Eik tu, na, sulūžo. Eik tu, na, rimtai sulūžo. Kaip uždėk. Gali gal paskutinį labai keistai atrodys. Unti, užsidėk savo galvos, pažiūrėk, ar jinai pastebės. viskas veikia. Ne, viskas čia, blėda, chuje. O, kui nieks nepastebės. Niekam nesakykit. Paskutinį kartą plojam, o dabar Antano Kislecho idėja. Rakta kortą, Kislechai. Turiu drukteinio dukrios kambario nuotrauką. Net, kad daug gerai raidžių buvo štai. Žinau, labai sunku. Rašytai paprikoti. Buvo sunkiau pasakyti, negu nuotrauką gal. Žodžiai, drukteinio dukros nuotrauką. Turiu. Kambario. Ir dar turiu. Pasakyk dar, kad gali. Davai. Salėje, galima. Ša visi, ša. Turiu drukteinio dukros kambario nuotrauką. Ir dabar greitai. Dabar atbulai. Dabar vieną šitą vietą vidur prūdo, bliūdas plūdo ir tada vėl grįžti prie šitą. Aš net nepamenu vis tiek, ką iš čia skaitė. Drukteinio dukros kambario nuotrauką. Jo. Ar tai buvo, dėl ko jis gavo infarktą, kas žinojo? Ar... Gal. Kas čia buvo, dėl ko? Ne, jinai pasirodo, kad jinai gyvena netoli manęs, bet aš šitą sužinojau žymiai vėliau, kai man tiesiog pasakė, kad drukteinis ten gyvena. Bet... Vieną vakarą, eidamas namo, tiesiog pamačiau, kad pas kažką kambarį kempiniuko nuotrauką kabo. Okay. Ir aš tiesiog nufotkinau. Įspėkit, kieno ten kambarys. Ai, tai tu tiesiog turi iš lauko, kad eidamas nufotkinai kempiniuko? Jo. Vėl tu fotkinai kempiniuko? Nu, nes keista, kad žmogus turi kempiniuko portretą ant sienos, kaip Kim Jong-uną pakabinės. Bet keista, kad tu dabar turi jos kambario nuotrauką. Ja, bet mes ne apie tai kalbam dabar. O nėra, kad pas tą galeriją tiesiog scrollinsi ir vien visų žmonių tiesiog kambariai matosi. Jo, nori savo pažiūrėti, kaip iš lauko atrodo. Atrodo, kad kaip elankenis tu vaikščio dabar ir ieškodavai. Na, aš buvau išgėjęs, tai gali būt. Man tiktų ant tavęs, nes tu mane krypų vadini, blėt. O tai mes taip. Tai traktuojam kaip... Jo, ir ne, iš tiesų aš labai įsivaizduoju. Čia... Aš įsivaizduoju, kas reka tą, kurį laukia žiūri, ką kitas per teliką žiūri. Šiaip aš darydavau šitą, mes taip aš da, brolis buvo nusprikęs fotiką, kur dahuja stipriai zoomindavo, žiūrėdavau teliką pas kaimynus tiesiog. Liūdna. Gerai, o kaip tu sužinojai, kad ten būtent yra jos kambrys? Nes man buvo pasakė, kad ten gyveno drukteinis. Kas tau pasakė, po ko? O gal ten drukteinio kambrys? Buvo va čia geras klausimas. Ir jisai turi kempiniuką? Bet ar jisai turi dukrą? Jo, ne, dukrį jis tikrai turi. O tai kas tau pasakė, kodėl tau pasakė kažkas, kad ten drukteinė? Kieme tiesiog pasakė, kad matė jį, kad jis ten gyvena ir aš tiesiog supratau, kad čia kažkieno iš jų. Bet, ką aš dar žinau, kad jo dukra follow'ino mane Instagram. O sužinojai, kada, kai dar neturėjai dabartinės pasakės? Ne, aš tą nuotrauką turėjau ilgai, aš dar buvau Instagram'ą įsikėlęs. Ir... Ką aš tiesiog nufotkinau, nes keisa, kad pas kažką langė kempiniukas yra. Nėra taip keisa. Ne, yra. Yra kišių fotkintų. Ten gali būti mažo vaiko kambarys. Tai aš nefotkinau mažo vaiko. Kas ant tapetų buvo, lėktuvėlį, blėt? Ne, nieko. Ne, nebuvo tapetų, dažytas kambarys, aš paliečiu. Gerai, nu. Aš paliečiu. Tu nufotkinai šeimos namą ir nusistebėjai, kad vienam kambarį buvo kempiniukas, blėtis. Sen, tu eini naktį, nieko nedega šviesos, vienas kambarys dega ir ten kempiniukas pakabintas ant sienos. Tau čia nekeista yra. Ne, nes čia vaiko kambarys, tikriausiai. Vaiko kambarys. Tu, blėt, vaiko kambarys. Tai kai tu pamatai, kad jinai tave seka, neparašy, gal nori kempiniuką pas mane. Ne, aš nežinau, kad ten jos kambarys, aš tik patausiu žinau, kai sužinau, kad jisai ten gyvena. Gal nori mano kempiniuką įsileisti? Pasikabinti ant sienos. Aš nemanau, kad jinai pilnametė jau kempiniuką. Kad turi ant sienos, tai irgi. Jinai jau yra pilnametė. Tikrai atsiprašau tada. Pilnametė? Jau. Tada panaikino atsiprašymą. Ar tai yra vienintelė fotka tokio tipažo tavo galerijoje? Kitų žmonių lango? Jo. Tu dabar stebėsi? Aš tikslinas klausimą. Aš ruošiuos teismui. Taip, vienintelė. Oh, fucking melagi. Tik nežinau, kurioje vietoje. Ne, šiaip čia tiesa yra...
beveik garantuoju, kad tiesa yra šitas. Kodėl? Anas buvo melas ir aš... A, jis man įsledė išskaičiuot, teleloto principą į baną. Nu, ble, šiaip įtart, neįtartina, norėjau pasakyti, įtikinama tai, kad jisai, jeigu, tarkim, išgėrė sėją, nufotkino kempiniuką, kas jam tuo metu, tai dabar gal nėra taip keista, bet kad jisai išgėręs buvo ir kad jam tuo metu taip keista atrodė. Kad jisai išgėrės žiauriai nekeista. Jisai išgėrės. Jis vedžiai po savo kiemą ir rodė, čia gyveno Ramanauskas ir mes stojom ir žiūrėjom, tiesiog, jo hatą. Taip, jis ten gyveno. Jis kaip gerai stampat, nu, nahui, du draugeriai. Aš žinau, kad tu gyveni ant to. Oi, na. Aš irgi žinau, kur tu gyveni. Nu, tu tai žinai. Ble, kodėl man taip nesakai? Kai man, Hebra, kas čia yra, tiesa ar melas? Tikrai tiesa, 100% tiesa. Tiesa, turim tiesą, manau. Nu, aš manau, kad čia gali būti. Mes žinai, mes galim ant pažvengimą, nu mes melas, kad jiem dar baliuką duoti vieną. Ne. Bet ne, aš. Pažeminimas vis. Nu jo, gal aš. O davai padarom. Žinot, kaip durniai galima ant pagonų palikti, kur su dvojke galiausiai išmeti. Tai mes jau laimėjom, ne? Gerai, tai mes galvojam, davai padarom pažeminimą visi. Mes galvojam, kad čia melas. Melas galvojam. Įbanį melagį, jūs esate sušaukti. Tai kaip gerai, jau... ai, pamiršau pasakyti, melas, ne? Ja. Nu, pamiršau pasakyti, čia yra auksinis taškas. What the fuck? Yeah! What the fuck? Kas laimi šitą, tas laimi visą žaidimą. Antanas, jis negu, čia yra tiesa ar melas? Tiesa. Tai yra tiesa, wow! Koks kombekas! Tu matys ir dvi darbovės! Aš tau čia Čia atrodo, mes buvom komandai normaliai ir tu viską supisai galo. Bliama, taip gausi. Ačiū labai, kad žiūrėjot. Ačiū labai jums, kad atėjot. Labai myli, dėkui, kad atėjot. Visą gerą. Iki kitų kartų. Ir